Laimonai, pagaliau sugrįžai po traumos. Kaip sekėsi sugrįžti po jos, kaip užtruko visas procesas ir koks jausmas sugrįžus pagaliau su komanda aikštelė? Jausmas tikrai geras, super, kad pavyko iškovot pergalę. Galėjau turbūt grįžti gal šiek tiek anksčiau, bet nesinorėjo. Komanda gerai žaidė tiesiog, nesinorėjo grįžti anksčiau, kažkaip gadinti komandų žaidimą. Ir šiandien pavyko kažkaip iššokti tą žaidimą ir labai džiaugiamės iškovotą pergalę. Pirmajame kėlinyje atsilikinėjot net 17 taškų skirtumų. Ką, sakykime, nuo antro ketvirčio pavyko pakeisti, jau antroje pusėje perlaužti nes kas tai padėjo? Na, šiek tiek pristabdėm jų greitą žaidimą. Jie, kaip matėt, varžybų pradžioj labai daug taškų susimetė bėgdami ant greito ar iš mūsų klaidų, tai šiek tiek pavyko juos, sakykime, įklampinti į tą tokį lėtesnį žaidimą ir pavyko iškovoti pergalę. Kitą savaitę paskutinės reguliaraus sezono rungtynės namuose su Prienais, kiek svarbu iškovoti pergalę ir kiek jums bus svarbus žiūrovų palaikymas? Nu, tai manau patys žinot, kad mums kiekviena pergalė ir ypač šitos dvi paskutinės yra ypatingai svarbios norint likti ketvirtiems, penktiems, tai žinom, kad viskas priklauso tik nuo mūsų ir stengsimės, darysim viską ir lauksime fanų palaikymą.